Nu, tiesiog sušilus. Pagaliau atvykom tokią dieną. Krūminių kaime randamės. Pasisakam, kad matytų visi Krūminių kaime. Tai jau labai matosi. Matosi? Tu pikta? Ne, laiminga. Gerai, tai tada mes plauksim Verseka. Jinai va štai čia tokia yra. Ir jie paprastai gąsdino vaikus ir blogus tėvus, kad sako, čia baisi upė. Mes pažiūrėsim, kaip jinai tikrai baisi, mes nesigandom. Ir tokią dieną, Liepos 12. Ką darysim? Plauksim? Plauksim ir Liepos 12 minim savo 39 metus kartu. Va taip, neįtikėtina. Tas laikas taip greit prabėgo. Kartu tai oficialiai, o dar prieš tai kokie 5 metai buvo kaip neoficialiai. Taip, kad tokią upę pasirinkam, tokią dieną. Ir tarp kitko labai gera diena. Labai gera, kaip tokia vasara. Tarp lietingos vasaros akimirkų saulėtas savaitgalis laukia mūsų. Super. Nu, aš dabar ninu. Minku aš laukiu. Nu, atvažiavau, išleidom baidarininkus. Ne, aš išleidom, mačiau tik išplaukiančius. Čia pasidarė baidarinų leidimo vieta. Kažkas atrado. Barteliuose neįmanoma, tai čia visus nuleidžia dabar. Nu, važiuoju prie Versekos. Kabantis tiltas, tiltelis per Merkį. Na ką, pravaromės pro jį. Kas čia yra buvę? Kas sustabdys kadrą, galės paskaityti. Na, eina toliau. Biškį siūbina, dviratukas vargsta. Atrodo, aš esu per patį vidurį dabar. Va, kaip atrodo. O čia va kaip atrodo. Iš kitos pusės. Bam. Merkys. Žinių kaimas. Čia yra užtvanka. Antra užtvanka, atrodo, pirma yra čia aukščiau, čia antra. Nesirinkom per užtvanką plaukt, kadangi vėjas, ne vėjas, tiksliau, vėjas irgi yra, bet nuobodu reikia daug irkluoti. Mums tenais reikia, link Piliakalnio. Nu ką, tokia vandens užtektinai atrodo yra, ne? Ir užvartų nemažai. Strigo. Bublė. Alo, tras. Alo, zrado. Na, žinai. Primena Džiunglės. džiunglės. O, kokia gėla. Laidos. Suspiruoklė, matai. Jeigu įsitemps, kad žmogus nepasikabintų. Čia tiltelis galbūt. Gal. Kur nupjauta. O jie, kokia simpatiška vietelė. Jo, kai nupjauta, tai labai gražiai atrodo, sutvarkyta. Kur nesutvarkyta, tai atrodo dilgelynai kažkur. Bet kiek čia šitų lelijų? Smagi. Lelijus žydi. Aš tą progą alaus atsigersiu. Jeigu jūs, ponė, nieko prieš. Pažiūrėsiu į moralinį veidą. Žiūrėkit, visi žiūrėkit, pavydėkit į moralinį mano veidą. Dabar išgersiu, pasitaisy veidą. Tokiom nuleistom medžių kasom. Oi, kiek drugelių. Pasileidę kasas. Medžiai. Čia liksniai atrodo, dominuojantis. Nu, fantastiškai atrodo man. Tokia ramuma. Taip, džiungliška upė atrodo. Nu ką, ne veltui gąsdina
Vaikus įpilus šią upę, sako. Visinčia ir Verseka tai tikrai gąsdina. Čia, žinau, su tuo transportu čia normaliai susisiekti yra. Bet dabar jau... Rekomenduosim vaikam. Jo, rekomenduoju vaikam. Verseka. Palauk, mes 2006 plaukėm, tai dabar... Po 19 metų pakartojam. Sako, geras vaizdas. Ten toli, žiūrėk. Dzūkija. Labai tokia. Nežinau, Dzūkija. Nelabai čia man primena Dzūkiją. Pasakiškas vaizdelis kaip. Senovės miške kažkokiam tai tikrai. Šitas yra kelias tiltas į Matuizus. Matuizų plytinį. Kas įdomiausia, dar važiuodamas Pamerkių cemento fabriko liekamas. Mačiau, nu, tai tokia lenta sustojo, kad Vienišas rastas. Ir nudžiuvo, bet nenugriuvo. Tai toks, atrodo, kietas. Gerą geną turi. Kažkokia sangrūda. Medžių sangrūda. Ir pjauta, ir kas tik nedaryta. Naudiškai. Ir kasos neleidžia. Viskas viename dabar, jeigu taip būna. Ui. Ir priešais traktorius. Išgraužtos. Ką gamta gali gražiai padaryti. Jo. Ir visur alksnynai. Tai reiškia, galima žuvį ir mėsą rūkyti. Skanę. Upė nesuprantam, ką jinai mums dar primena. Nu, tokia tikrai. Tokia, jinai tokia kažkokia turi savo, kažką savo turi. Savo Savita jau. Savita labai. Tiltelis, medis, ui, nudžiūvęs. O Jėzau, čia labai į ąžuolą panašus. Įverstas. Jį užsmaugė, va. Sutros užsmaugė, blembač. Viskas aišku, smaugtas medis. Jisai augo jį ir užsmaugė. Kaip gaila, kad užsmaugė. Tai gal ir Ąžuolas. Smaugtas medis. Nu, viskį praštam čia, teks padėti. Reivo kišau kažkokią. Ui, kažin, nebus blogai. Dieve, nepaštyrinu. Šitą paštyrino, kaip jisai. Jau dviratis taip nukentėjęs, skambučių neteko ir visko. Nusukinėtas, palengvintas, paturbintas variantas. Nespėjau filmuoti, kaip yra gražu. Tai reiškia nepaliesta gamta. Nu jo, čia tikrai mažiau paliesta gamta, tikrai mažiau čia plaukiota. Nu, bet jau merkytai ten bus. Tiltukas su užrašu. O kas parašyta? Tuoj pažiūrėsim. Ir eiva po jo, nu, žiūrim. Kas čia gali būti. Viskas aišku, išduoda kokią upę plaukiam. Dar Verseka, dar ne šito Amerikio, ne, suprask. Kartais gali suprasti. Po 10 sekundžių. Gražu toks, va, koks simetriškas irgi jau alksniai, tai čia kaip, nežinau, vaidina ąžuolus. Kokybiškai, matyt. Kokybiška žemė. Gal vis tik reiktų man padėti. O, tarška. Nelabai tarška. Kažkas bandė pravalyti šiek tiek. Gal kliudė? Gal kliudė. Rimtas vyras ir nudaužė. Ar kažką.
Kažkas žydi. Bet kokios gražios gėlės čia. Nu, tokios labai daug vandens gauna, tai tokios ryškios. Saulės gauna dar ir pietiniai pusėje. Nu, va, eiliniai kliūtelį. O čia skardžiai tokie dideli? Čia tai jau man gražu, kokios eglės, skardžiai. O, čia tiksliai. Čia kai nebuvo paaugę, kaip galingai atrodė. Tikrai labai aukšta vieta. Aukšta vieta. Viršui, aišku. Atrodo labai, kaip aukšta vieta, labai apaugę ir medžiai kristų, tai garantuotai per visą upę kliūtis garantuota būtų. Per visą upę. Ne kitaip. O tu ką galvoji? Pasakoju jum. Ekspertas. Ekspertas. Eiliniai gražūs vaizdeliai. Su kliūtimis. Nesupratau, bet nu va kažkas ten yra. Visą veiksmą tilpsim, ar netilpsim? Žinom, kad tilpsim. Ties spraudėmis ir per mažesnius. Nu. Pirmiausia, nieko nekliudyt. Nu. Nu. Dviguba kliūtis. O. Išdidžiai palenkus galvą. Tilpame. Iš kampo išnyram. Į kur įvarom? Į Merkius. O, Merkys. Štai upių tėvas, Nemunas į Merkys. Nu visai nieko, žinai. Bet aš čia galvoju, O jau, bet plotis šakis. Nerealus. Va. Baisinis, va. O čia va, versekutė. Versekutė, čia tokia viena iš jaunesnių sesučių. Dukryčių, reikia sakyti, dukryčių Merkio. Labai laukiau gražių eilinių ir neeilinių vaizdelių. Jau šito tai irgi negali praleisti. Eilinio Merkio skardžiaus laukia. Jo, Merkys. Gerą dieną. Vėjo laukiat ar srovės? Ar kelią užtvėrėt? Jo, kelią užtvėrėt. Ne, prašom, varykit. Viskas dėl draugų. Dabar aš pamojuosiu. Pamojuosiu, ne. Hi guys. Viskas gerai, nieko netrūksta. Ne. Tai gerai. Džiugu. Kažkokia pavėsinė nauja čia. Jo, nauja. Kada pastatėt? Čia tu ko gero šiemet. O. Nes dar ant stalo pjuvenų, žinokit, buvo. Jo, taip. A jūs pastatėt? Matyt nesenai. A jūs pastatėt? Ne. O atrodot kaip tie, kur galėtų pastatyti. Privati valda. Nu ką? Bet kiek čia mažų vaikų plaukia? Nu ką, nusikalę matau? Nenusikalę dar jį. Tvirtai varo. Ką jums saulė sako? Liuks. Liuks. Gerai. Man tai patinka Dzūkijoje pušys, kaip degtukai. Taip gražiai. Kiek degtukų galima padaryti? Jo. Mūsų laukiat? Ne. O gaila. O gaila. Reiškia, mūsų niekas nelaukia. Šitaip, kokia ramybė yra iš tikrųjų.
Bet atrodo gyvenvietė, kažkur vidury Dzūkijos. Anksčiau tai buvo, net sakyčiau, biedna, ko gero, o dabar veiksmas vyksta, bet vis tiek ramybė yra. Klientų pilna. Visiems stresus. Jo. Nereikia jokių ten, kaip ta jogos mokytų, ten visokių, ten kaučerių, viskas čia puikiausiai veikia. Pamerkiai. Nu ką, plaukėm ir priplaukėm tiltą. Pamerkių. Kaip ir mums jau žinomas ir šitas tiltas, ir už tilto trobelį, kuri irgi nesikeičia daug metų. Gal daugiau griūva, bet tiltas tai nelabai. Jo, tiltas kaip tiltas. Jau konstrukcija kokia pažiūrė. Oi, super tikrai. Geležinkelio tiltas. Gerai. Tai dabar jūs vienas esate, ne? Su žmona? Na, atsigavo viską, atvažiavau. A ką mieste veikti? O. Geras. Gal pamatysim? Gal pamatysim, jo. Žiūrėk, geras ateina. Šapalas, ne? Fantastika. Aš dar galvoju, iš ten plaukdamas sakau, pamatysiu, o nepamatysiu. Super. Kada čia 5 kilogramais išdėjau. Geras. Tai galvoju, kad sutrukdysiu pagaut, bet jeigu pagausi, tai... Oi. Tai kad nieko. Yra. Gerulis. O, geras. A mažas? Pasiekti daug didesnis. Nu, super. Nu kaip, patogiai jaučiatės? Jau sustosim. Čia? Taip. Į kur plauksit? Rytoj bus matyti. Nu va. O mes nežinom dar, kur sustosim ir kur plauksim. Žinau, kad iki Nemuno reikės plaukti. O tai jūs irgi su palapinė turite? Taip? Taip. A, mes irgi. O mes ir dviratį neturim. Jeigu... Retas atvejis, kad tik žmonės turėtų. Nu, jūs taip pat reti esat, jeigu ką. Jo. Jo. Mes ir retuoliai esam, jo. O, absoliučiai.
Nėra liepimo? Yra. Nėra. Čia gal ne ta vieta. Gerai. Aš galvojau, kad mes šiandien finišavome ir kas įdomiausia, tai buvo labai gera diena. Gerų įspūdžių turėjom, bet tu turi kažką dar įdomiosnį pasakyti. Tai mes šią dieną aplamai skyrėme, kokį mes seniai esam. Mes šią dieną skyrėme 39 metų mūsų sukaktuvių progą. Negaliu patikėti, bet taip yra, bet ir taip saulė šviečia. Bet, ką, mes tai tik turim pasidžiaugti. Mes tik turim iš tikrųjų pasidžiaugti. Viskas, 2 vaikai, anūkų būrys, tarsi visi gražiai gyvenam. Nežinau, mes laimingi, mūsų tėvai būtų laimingi. Aš po šitos kelionės pastebėjau, kaip jaunimas plaukia, kaip mūsų šeimos santykiai, šakės. Mes esam, ko gero, tikrai laimingi. Bam. Laukia rubininės, o po to auksinės. Rubininės? 40 metų. Už. Žvejojate? Ar gali būti geriau? Labai faina. Taip. Mes su jumis už gerumą. Labai ir jūs jaukiai įsikūrėte. Žiauriai, jo. Mes irgi tik baigėm plaukti, jeigu ką. Ai, baigėt plaukti? Jo, mes tik tai baidarės įsitraukėm. Ai, labai jaukiai dar saulutė šviečia. Ja. Aš tai dar biškėščiau, tik tuos nepagimdyt valgyti. Kaip, kai yra, tai rusai sako, полезность приятно. Naudinga ir smagu buvo. Slaukė dar gyvūratė. She's in love.